Labai džiaugiuosi Jūs matydamas mūsų universitete ir prisimenu, kai prieš 6 metų mes startavom su globalios verslumo savaitės iniciatyva. Na, tai buvo neaišku, kas įvyks. Tai buvo Kaufmano fondas, kuris norėjo, kad tai taptų pasauliniu judėjimu, kad jaunimas domėtųsi verslumo tematika, kad patys imtųsi verslų ir iš tikrųjų daugiau pažintų, kas tai yra ir gautų galimybių išbandyti. Ir atrodė, kad, na, kaip iš daugelių iniciatyvų gali nieko neišėti, bet lygiai taip pat atrodė, kad tai gali būti potencialu. Tai kaip Ilja ką tik gražiai pailiustravo, reikėjo tuo metu išvelgti, ar verta prisijungti prie tokios iniciatyvos ar ne, to labiau, kad tai reikalavo nemažai pastangų, išteklių ir tikrai aktyvaus dalyvavimo pradžioje. Tai dabar šioje iniciatyvoje dalyvauja turbūt apie 150 šalių ir jinai patapus visiškai globaliu reiškiniu. Kaip beje ir visos verslumo iniciatyvos, kurias mes matome tų vadinamųjų startupų pasireiškimo formą. Ir nuolat mes diskutuojame ir čia universitete ir matyti visokiuose kituose rateliuose, tai verslumas kažkai toks. Ar čia įgimta, ar įgyta. Ir tas klausimas įvairiai labai pasisuka, nelygu su kokia auditorija diskutuoji. Ir aš visada paprovokuoju žmonės padiskutuoti temą, galbūt būtų sudėtinga su tokia didelė auditorija diskutuoti, bet tendencija matau aš tokia, kad visgi vyresnės kartos verslininkai, kurie na, jau sukūrė tokius stabilesnius verslus, jie kažkodėl laikosi nuomonės, kad verslininkas turi gimti. Tai yra tam tikras kažkoks charakterio būdo bruožų rinkinys, kuris ateina su jūsų genais ir nieko nepadarys. Ir kažkam taip nutiko, pasisekė, kad gimė ir jie vat, gali būti verslininkais, kitiems tiesiog neduota ir jie tada užsima kažko kitų gyvenime. Nežinau, kaip jūs galvojat, galėsim apie tai padiskutuoti. Aš noriu parodyti jums keletą veidų, pažįstamų, gal nelabai pažįstamų. Turbūt daugumą tikrai atpažįstat. Gal gali pasakyti, kas bendro tarp visų šitų veidų? Metė mokslus. Jo, sakė vyrai kažkas, jo, tikrai. Metė mokslus. Bingo. Čia pas greičiausias atsakymas per visus testus. Jau yra atsakymas, visi metė mokslus. Turbūt, be abejonės, kaip ir visi mes. Tai taip, visi pradėjo ir metė mokslus dėl to, kad pradėjo verslą ir lyg tai mums visiems tai yra įrodymas, kad iš esmės jie matyt gimė tokie, sutverti verslui, žinių jiem nereikia kitų patirčių ir pamokymų, jie tiesiog pradėjo labai sėkmingus verslus. Ir jeigu pasižiūrėsim, kaip šitie pavyzdžiai įkvėpia kitus, tai įkvėpia labai panašiai. Pažiūrėkim, kaip vyksta įvairūs startup weekendai, ar startup saunos, ar startup nights, ar visokie kitokie formatai, kurie kviečia verslauti ir kurti verslus. Jie yra labai panašiai dvasiai, kad atėjai, praėjai su gera idėja ir tu viskas milijonierius. Iš esmės ten sėdi dėdės kitoj pusėje stalo, prisikrovė milijoną ant stalo ir jie duoda ir sako, imk ir daryk ir viskas. Gal Pauliui taip ir buvo, jis papasakos, kaip čia įvyko. Bet ir Ilja pabandė papasakot, kad iš tikrųjų idėjos nesiranda būtent tokiu keliu. Ane? Nors visgi, jeigu pasižiūrėsim, ko reikia, kad būti sėkmingam verslininkui, ane? Tai įvairių tyrimų yra ir jie rodo daugiau būtent tai, kokių savybių reikia arba kokių gebėjimų reikia žmogui, kad jis tokiu taptų. Na, be abejonės reikia drąsos. Faktas. Pradėti kažką, investuoti savo pinigus, rizikuoti kuo, tai mesti universitetą, ne? Reikia drąsos. Ne, ne kiekvienas, tuo metu, kai jie metė, nei vienas dar nebuvo milijonierius. Taip, jie tik tikėjusi, kad tokiais gali būti. Abejonės reikia aistros, reikia tai, ką tu darai, mylėti be galo, tikėti tuo, ką darai. Praktiškai neįmano padaryti svetimos idėjos sėkmingą. Kad tau kažkas ateis, žinok, tai bus sėkminga, aš patikėsiu, pradėsiu daryti. Beveik 100% aišku, kad jums nepasiseks. Bet jeigu jūs turit kažką, ko tikit pats ar pati,
ir to labai siekia, dažniausiai tai atneš vienokią arba kitokią sėkmę. Be abejonės reikia vizijos, tą ir idėją bandy pasakyti. Reikia mąstyti kur kas plačiau ir bandyti suvokti, ar ta vizija, jinai turi perspektyvą globalesnių mastų. Taip reikia rizikuoti. Ir dažnai pačioj pradžioj rizikuoti daug kuo. Nekalbant, kad atsisakai daug visokių malonių dalykų, nes reikia paskirti tas 24 valandas per parą tam, kuo tu nori užsiimti, bet reikia rizikuoti ir finansiškai, reikia rizikuoti ir daugybė kitų dalykų. Aišku, reikia atkaklumo. Sėkmė labai retais atvejais ateina greitai. Absoliučia dauguma atvejų sėkmė ateina ilgai ir po daugybės klaidų. Visiems dabar Apple atrodo fantastinės sėkmės pavyzdys ir atrodo, kad na, ta kompanija tiesiog visada tokia buvo, sėkminga ir nuostabi. Bet kas nors kiek domėjusi Apple istorija, žino, kad tai buvo ilgo 30 metų kelio pasekmė, kuomet buvo daugybė klaidų, daugybė nepavykusių produktų ir nesėkmių. Ir tas atvedė kažkada į tokią sėkmę, kuri šiandien Apple mum yra kelrodė žvaigždė. Be abejonės reikia pozityvumo. Su visais, su kuriais kalbėsit, tie, kurie padarė sėkmingus verslus arba yra tame kelyje, jie iš tikrųjų trykšta pozityvų. Jie tiki tuo, ką daro, jie įkvepia kitus. Tas, kuris nori būti sėkmingas na, ir yra toks, žinot, niūrus susidaręs nirzglys, jam perspektyvų nėra jokių. Atsakomybė ir daugybė kitų dalykų. Tai klausimas, ar visa tai, ką aš čia išvardinau, yra įgimta? Tiesiog visa tai žmogus gimdamas atsineša. Ar visgi tai kažkokiu būdu įgyjama, kaip jūs manot? Kiek galvot, kad tai yra įgimta? Vienas, tik tai, du, trys, keturi, gal daugiau atsiras, dar palaukiam 5 sekundės. Mažai. Be abejonės būtume turbūt neteisus, jeigu sakytume, kad kažkokios mūsų charakterio savybės, kurias mes atsinešame gimdami, nieko nelėmė. Faktas, kad kažką lemia. Bet tikrai kur kas daugiau dalykų yra įgyjama arba kitaip sakant išugdoma ir dar daugiau dalykų mes patys galime pasiekti teisingai sutvarkę savo požiūrį. Mūsų požiūris lemia labai daug. Mūsų požiūris ir tikėjimas to, ką mes darom, mūsų požiūris į tai, kokį rezultatą mes matom ir į mūsų požiūris į neapibrieštumą. Žinot, koks geriausias testas Ar jūs turit teisingą požiūrį tikėtis ateities sėkmės ar ne, tai patikrinkite save, kiek jūs galite veikti neapibrieštom sąlygom. Tai yra, kai jums duodama užduotis, kuri reikalauja na, daug paties pastangų, suvokiant, ką reiškia ta užduotis, kaip jūs jaučiatės, ir aš jūs norit eiti pas užduoties davė ir norit tikslintis, tai visgi kokia tai užduotis, o ką jūs turit galvoje, o kokį jūs rezultatą norit. Žmonės, kurie linkia imtis atsakomybės, žmonės, kurie linkia kurti, jie toleruoja neapibrieštumo sąlygas. Jie kaip tik tikisi užduočių, kurios yra kuo labiau neapibrieštos. Ir atvirkščiai, žmonės, kurie nori labai aiškių apibrieštų sąlygų, jie kaip taisyklė turi mažiau šansų savo idėją paversti sėkme. Bet tai nėra įgimti dalykai, tai yra mūsų požiūrio dalykai. Mūsų požiūrio, mūsų baimė, mūsų kitų įsitikinimų, kurie priverčia mūsų elgtis vienaip arba kitaip. Faktas, kad šitų dalykų turbūt nepakanka sėkmei pasiekti. Ilja daug kalbėjo apie idėją ir šitoje vietoje mūsų mintys šiek tiek susišaukė, bet aš pakalbėsiu šiek tiek daugiau apie idėją ir kitus dalykus, kurie lemia tai, ar verslumas duos rezultatą ateityje. Tai yra trys dalykai. Idėja, iniciatyva ir gyvenimas. Aš juos vadinu 3C. Dažnai mes juos kartojam čia universitete, kada kalbam apie verslumą. Tai yra dalykai, kurie yra kertiniai tam, kad jūsų pastangos daryti kažką atneštų sėkmę.
Ir lygiai taip pat pakalbėsime apie tai, kiek šitos dalykus darant lemia tai, kas yra įgimta ir kiek lemia tai, kas yra įgyta, išmokta, patirta. Ir iš esmės tai yra testas. Testas, ar jūs esat kūrėjas, ar jūs esat vykdytojas. Tai kada kalbam apie idėją ir galvojam, kaip idėja lemia sėkmę, tai čia turbūt belieka prisiminti tą, ką Elija pasako ir aš mažai ką galėsiu pridurti. Tai galbūt testą praplėsiu iki dar vienos kategorijos. Kada mes galvojam apie idėjas, pagalvokim, kuriai kategorijai save priskirtumėm. Tyrinėtojų ar svajotojų? Nieko blogo nei viename, nei kitame. Tiesiog svajotojai dažnai svajoja apie tai, kaip būtų, jeigu būtų, ir kaip yra kažkur kitur gerai, kur manęs nėra. Tyrinėtojai galvoja labai panašiai, kaip būtų, jeigu būtų, bet tik tai nori to įsitikinti. Ir daug pastangų deda pažinti tai, kaip būtų, jeigu būtų. Tai idėja tikrai nesiranda sėdint ir svajojant ir žiūrint į lubas, ne? Kartais gal taip atrodo. Tam reikia kūrybingumo, tam reikia gebėjimo galvoti kitaip, negu galvoja kiti, taip kaip Ilja sakė, nesekti iš paskos kitiem, bet galvoti kitaip. Tam reikia pažinti poreikius, tam reikia analizuoti, kas dedasi aplink mus, kokios yra tendencijos vienoje ar kitoje srityje, kur yra galimybių. Tam reikia įžvalgų tam tikrų, tam reikia novatoriškumo, arba, kaip sakau, elgtis kitaip, negu įpratę mes matyti aplink save. Tam reikia bandyti nuspėti, o kuo visą tai gali baigtis, tai reiškia pasidėlioti tam tikrų scenarijų. Ir visi šitie dalykai toli gražu niekaip nepriskirtini įgimtiems. Visi jie yra priskiriami įgytų kategorijai. Tai reiškia, viso to reikia mokintis. Mokintis, patirti, sužinoti ir bandyti pritaikyti tam, kad galėtume iš tikrųjų sugeneruoti idėją vertą milijardo, kaip Paulius papasakos. Antroji iniciatyva. Iniciatyva kita dalis testo. Pagalvokim, ar mes esam labiau lyderiai, ar visgi labiau pasiekėjai. Ar mes norim imtis naujų dalykų, degam norų tai paversti kažkuo tai, ar visgi žiūrim ir laukiam, ką padarys kiti, ir paskui galbūt, jeigu jiem pavyks, tai ir mes pabandysim. Pagalvokim kiekvienas asmeniškai apie save. Atsakymą, aišku, turim labai aišku, kad būtent sėkmingi verslininkai yra tie, kurie išdryso imtis iniciatyvos ir bandyti tai, ką jie sugalvojo, paversti gyvenimu. Tai jie ėmėsi tos lyderystės, jie sugebėjo įkvėpti šalia esančius, jie sugeba įtikinti investuotojus, kad galėtų paversti, padėti gyvendinti tą iniciatyvą. Jie turi suvokti, kaip priimami sprendimai ir tą paversti vėlgi praktiką. Turi suorganizuoti daugybę dalykų tam, kad tai, ką jie užmanė, galiausiai būtų įgyvendinta. Turi komunikuoti apie tai išoriai ir visiems kitiems suinteresuotiem, kurie galėtų jiems padėti tą sėkmę pasiekti. Vėlgi, kurį iš šių dalykų galima būtų priskirti įgimtiem? Turbūt sudėtingai, nors vieną iš jų. Visi yra išmokstami, visi yra išugdomi, visų galima tikrai norint ir dedant daug pastangų pasiekti tam tikrą tobulumo lygį. Na ir trečioji įgyvendinimas ir kita dalis testo. Ar tame, kur jūs esat ir ką darot, jūs galite save vadintis profesionalais ar mėgėjais? Tai yra, ar tai, ką darot, jūs norit paversti tikrai ekspertišką veiklą ir dėti daug profesionalumo, kad jūsų veiksmai atitiktų geriausias praktikas? Ar visgi jūs eina to keliu, kad bandau, pažiūrėsiu, kaip išeis? Ne? Turbūt tikrai šalia savęs pažįstat ne vieną, kuris, ką čia daug galvojam, darom, pažiūrėsim, kas gausis. O tada jau, kai gausis, tada žiūrėsim, ką toliau darom. Tai vėlgi įgyvendinimas prasideda nuo planavimo, nuo rinkodaros, finansų ir daugybės kitų dalykų, kurie yra būtini tam, kad jūsų iniciatyva galiausiai pavirstų kažkuo
kaip dabar madinga sakyti, tvariu, kad ta sėkmė iš tikrųjų ateitų po pastangų. Nebandyti, neblaškytis, bet nuosekliai eiti link to užsibriežto tikslo. Vėlgi, kuris iš šitų dalykų galėtų būti priskirtas įgimtiem? Turbūt ne vienas, ne? Vėlgi, tam reikia žinių, tam reikia patirties. Ir tai vėlgi tik pagrindžia atsakymą, kad sėkmė ateina juos nuosekliai siekiant. Taigi, verslumas, mano galva, yra žinių ir gebėjimų rinkinys, kurie reikalingi tam, kad jūs galėtumėte imtis iniciatyvos, įgyvendinti savo idėjas ir kurti geresnį pasaulį. Nes kiekvienas verslininkas, kuris pradeda kažką, jis galvoja, kad jis kurs geresnį pasaulį. Sukurs kažką, ko reikia žmonėm, kažką geriau, negu buvo iki šiol. Ne vienas neteina su mintim, kad jis kurs kažko, ko nereikia žmonėms. Ne? Arba ko nereikia šitam pasaulį. Ne vienas neteina su mintim, kad sugalvos, kad tai, kas buvo padaryta iki jo vieno ir kitoje srity, jis padarys blogiau. Ne? Visi ateina su mintim, kad jie padarys geriau, tobuliau, tai iš tikrųjų visi tie žmonės prisida prie to, kad jie kuria geresnį pasaulį. Tai dabar klausimas, ar viso to, ką aš papasakojau, reikia tik verslininkams, arba kitaip sakant, ar to nereikia ne verslininkams? Ir šitą klausimą aš užduodu vien todėl, kad dažnai mes verslumą suprantam labai primityviai, kad tai, na, kažkas, kur reikia verslininkui. Kaip jau minėjau pradžioje, kažkas galvoja, kad tai įgimti dalykai, turiu ir darau verslą. Na, galėjau aš įtikinti jūs, kad tai kažkas, ko galima išmokti, kad padaryti verslą. Bet aš sakau, kad verslumas tai nėra žinių ir gebėjimų, koks tai brandolis, kuris reikalingas tik verslininkui. Jo reikia visiems absoliučiai, kuo tie žmonės beužsiimtų. Visose srityse reikia idėjų, reikia žmonių, kurie sugeba jas generuoti. Visose srityse reikia žmonių, kurie imasi iniciatyvos tas idėjas paversti kuo tai naudingu. Ir visose srityse reikia žmonių mokančių tas iniciatyvas įgyvendinti iki siektinų rezultatų. Nėra srities, kurioje nereikėtų. Nebent jūs man pasakysit po to, kai galėsim padiskutuoti. Aš nežinau tokios. Todėl sakau, verslumas būtina absoliučiai kompetencija arba būtinas gebėjimas kiekvienam žmogui, tam, kad jis galėtų sėkmingai veikti, nesvarbu, kuo jis yra. Aktorius, muzikas, medikas, inžinierius ar teisininkas. Taigi, verslų žmonės, kurie supratė verslumo svarbą ir kurie veikia, vėlgi sakau, nesvarbu, kokioj srity, jie nebijo eksperimentuoti, nebijo imtis kažko naujo. Jie nebijo suklysti, nesupranta, kad klaida tai yra dar viena išmokta pamoka ir dar vienas žingsnis link sėkmės. Jie nebijo eiti nepramintų keliu, tai reiškia nesekti kažkam iš paskos, bet ieškoti savo unikalių dalykų ir klaidas paversti sėkme. Tai dabar, jeigu išlaikėt visus tos testus ir priskyrėt save prie verslių žmonių, tai dabar jau gali tikrai pretenduoti tikruosius pasaulio kūrėjus ir imtis ko tai, ką paversite sėkmės. Sėkmės jums. Ačiū.